Zita parašė, sveikas Aurimai, įtariu, kad žinučių gauni įvairių, bla bla bla, taip taip taip, taip tai ateina daug. Ir vilioja Norvegija ir trolio liežuvis. Peržiūrėjau tavo video apie nakvynę apie ant iškyšulio šaunuolis ir todėl dar labiau noriu ten nuvykti. Tik vienas dalykas kelia nerimą, kad keliausime su vaikais. Taigi klausimas, ar kelionė įveikiama su vaikais, ar kopdamas matei vaikų ir kokio amžiaus. Ar tai haikas skirtas tik suaugusiems? Vaikų nemačiau vaikų. Bet maršrutas nėra sudėtingas, jisai tiesiog ilgas. Ten nėra kažkokių sudėtingų perėjimų. Tiesiog, kad užtruksit ilgiau, bet įmanoma su vaikais. Dar klausimas iš Tomo. Sveikas, o tu kaip plaukiai Nemunu su baidare, per kiek laiko nuplaukiai nuo Druskininkų iki Alytaus? Aš pasižiūrėjau žemėlapį. Man atrodo, bus 2 dienos. Jei neklystu, kažkas apie 2 dienas. Blogai tas, kad aš... O čia kai uždūnu. Aš kai dėliau Nemuno maršrutą, aš susidėliau taškus, kur aš planuoju pernakvoti. Bet kai aš nakvodavau, būdavo ne tos vietovės. O tų tikslių vietovių, kur aš pernakvodavau, taip ir nesužymėjau ant Google Maps. O todėl reikia tiesiog tik atminti pasitikrinti, nebegaliu pasitikrinti žemėlapį. Bet bus 2 dienos. Tai su treneriai suderinom, nuo šiol kiekvienam pasirinktam abonementui Diamond Gym sporto salėje su kodu AURIMAS gausite 15% nuolaidą bet kuriam pasirinktam, tai here we go, prašau pasinaudokite kol kas kuriam laikotarpiui kol kas lifetime o kai bus toliau žiūrėsim ir jau beveik mėnesis laiko kaip aš esu grįžęs į Lietuvą. Organizmas po truputį atsistato, jėgos atsistato, tai pradedu didinti svorius ir rimčiau gal maitintis, daugiau maitintis, nes plemačkai vis išsibalansuoju, tai kažkur išvažiuoji, maisto nepasiemi, nusilpsti, vakar iš viso beveik nieko nevalgiu, reikia susiimti ant šito reikalo, nes vis tiek sportas tai čia yra gan didelė dalis, svarbiausia mityba, kad grįžti seną formą. Kadangi šiandien antradienis ir šiandien tokia truputį laisvesnė diena, nes ir to jau važiuoju į 2 vakarą, tai susiskambinom su Saulium ir Saulius pasiūlė pas save į pirtį. Tai va, pavalgėm, o dabar truputį šoksim pasipliuškenti. Naktį. Tai tik paplaukėm, baigiam plaukyti ir sako, Saulius nori gal briedžių pamatyti. Sakau, kiek procentų yra, kad pamatysim. Sako 9.5, sakau varom, tai dabar varom. Lekim į pirtį ir gal išėjus mums paragauti, sakė, turi pūdytos silkės. Aš ją pamiršau nusipirkti Švedijoje, nes principė tik tais Švedijoje tu gali nusipirkti pūdytą silkę. Gal kas nors iš jūsų yra matę, kaip jie valgo žmonės, kai kurie apsivėmė. Aš pats ją valgiu esu, 2015 metais aš pusės kartinės suvalgau, tai buvo pats šlikščiausias maistas gyvenime. Bet dabar Saulius sakė, atrodo turi jos ir paruoš taip, kaip ją reikia paruošti, o ne šiaip iš kartinės valgyti. Tai lekiam pas Saulių, pasipirtinsim ir gerai praleisim laiką. Sveikas gyvas. Įvažiuok į kiemą gal.
Gerai, galiu įvažiuoti. Čia vietoj mikrobanginės. Jo, kaip biškai. Biškai sveikiau, ne? Ant dujų. Ant dujų. Atrodys tai geriau. Saulėtiški kebabėliai. Bet ir tai jau čia kiek priruošė, eina savo. O tai ką dar norėjai priruošti? Kiek jau laipsnių yra? Dar jau norėjai indelio man. Pasivežiai. Čia vandenį iš karto? Jo, čia norėjai iš... Čia druskai. Ne, druskai. Druskai pilpuosim. Ai, druskai? Jo, jo. Pilsim, jau ten įpiltą kvapų. Žiūrės, man stumas, nu. Ir pakilpuosim, gerai, biškį pradizinfekuoja. Paimo takus. Mano senelio pumpis. Mamai sakau, papjaustik, bus hebros. Bet ar papjaustik tai planai, kaip jau? Nu jo, buvo nelengva. Nes dažniausiai pjausto tais tokiai. Nes ten viskas, nu, su koja tas jau toksai. A, jis su koja? Jo. Čia visas su koja? Čia cielas. Jo. Aš žinau, kaip būna palti, žinai. Ne. Jis tik kokią druską sūrime palaiko ar paskui vytina. Šitas kumpis vytintas metus ar du metus, tai tikrai man atrodo. Kažkas tokio. O tai kažkokia palėpė vytina ar kur? Turi ūkinį. Jo. Nes ten reikia pūstų vėjai gerai tenai. Nes tuos tikrus, kai daro tokia kaminai būtų. Kad drėgmės nebūtų. Jo, ten tai vienas sugadino. Praėjo metą ar kiek kažkas įsiveisė, teko visą koją išmesti. Jo. Tai realiai ir šitas jau būtų, ir dėl šito bijojo, todėl jaučiasi dūmas truputį. Tai jis truputį parūkino, kad nesugestų. Jo, dūmas iš karto duoda tą kaip... Kancerogeną. Kancerogeną. Konservantą. Konservantą. Bet praeitais metais, jo, praeitais mes gavom su dovanu irgi po vieną. Iš senelio. Aš ir brolis gavo. Tai buvo visiškai vytintas, tai buvo dar geresnis už šitą. Nu, grinai, albanėlis. Tai žinoma, kad albanėlis pasirinkė arba kepsnius, nes tai ten... Albanėlis. Tai ir tai, ką aš tai gal silgės pirmai. Orimas nori silgės. Bet tai, o gal... Bet tai matot, jeigu jūs apsivemsit nuo silgės... Ne, aš irgi valgiau. Ten lemia tik YouTube'į. YouTube'į? Jo. Dėl efekto. Nu, bet tikrai žiauriai šlykštų. Nu, kvapas. Nėra ten malonu, bet gerai. Kvapas pagrindė. Dar Sauliaus klausiu, sakau, kaip ją paruošti, šiaip reikėtų, žinai. Ta su žarno matsnesnė tokia, ne? Ne, su kaulais, jinai tik tikresnė. Turi būti filė, taip. Tai darom ir ta, ir ta. Padarys, jie degustacinį vakarą. Nu, bus vlogo medžiagos. Aurės atvažiavas, jau reikia, biškai. O, kai gerai lauka. Druskom ištrynė. Ruostėm druskų. O, grilius jau dega. Ir ką kepsim, sakai? Jautina. Jautina? Steikučiai? Eina savo. Nu, čia jau profiška pirtis, aš tokioj nebuvęs. Žinai, ten pas mus tai ką, 900 užkūrėni. Sėdi, kas ilgiau iškęs. Kas ilgiau, žinai, dar tipo prietarai, tipo 20 lašų turi nukrist ant žemės nuo nosies, tada jau gali eiti lauką. Tokia bairiai. Čia galva. Okay. Gerai, ką? Iki, Aurimas. Tokios gyvas lygs. Kas? Valgyti. Bet kepti, žinai. Kaip Aurimai, saviu. Kažtoka. Nu, kaip pirti. Kaip pirti. Pirti turi, va, šiūt. Šliapas dabar. Gerai. Šaltą dušą. Jis biškai galosinis. O Ivanas, tai ką jis vyrus, tos yra žinai žydus. Išvedai. Jo, yra šaltą dušą. Vaikai, nekartokit to namie. Šaltą. Ir dabar pabūkę gali. Ir sugrįk. Kietus dušą. Atidavė visas jėgas. Ne tik mino, bet ir karšį atkurus. Jau kietas riešutėlis. Išvedinė? Jo, dvi noro reikia. Štai, minutėlį grįžtam į pradinę padėtį. Pantilo. Bye bye. Kaip šita procedūra vadinasi? Nu, čia pirties. Mulėjimas. Lietuviška pirtis. Čia skaitosi lietuviška, ne jau? Tikriausia. Stengiamas. Link jos eit, bet dar tikrai ne. Ne ta tikroji. Stengiamas. Telefoną. Tikrai pajausi per kūnės, pritikai pasikviesim svečius. Ten irgi bus uždaras vakaras. Tai jau čia kaip visus apieisi, tai po to dar į per kūnę važiuosim. Gerai. Dabar kiek čia tiek laiko gulėti? 10-15 minučių, po ko malonumas.
Kaip atsibosiu tiek? Nuobodu. Gerai. Kai užmigsiu. Šviesą išjungsiu. Gerai. Ledu, blemu. Naujai gimęs. Gyvas. Galiu vėl duot cukėlį, mintį. Tai va, dabar eisim medum dar įsitikti. Medum dar? Jo. Jis dar 30 mintį. Tada šimtuką. Geras, geras. Saulius rado podelį. Iš Ikėjos. Tik tais metai net jie. 1941. Nu, antras pasaulinis. Svastika. Tai čia Baltijos jūroje radai? Tas, kurio vietė. Jo, bet nesakysim, negalima. Darysim švedišką pūdytą silkę. Ne, čia ne. Silkė. Silkė, ne? Taip. Filmuoja? Tai pala, šitą atidarom ir jinai... Ne, darom šitą. Viedrius čia. Tokia pasipūtus. Čia daugiau, šitiek mes nesuvalgysim, o šitiek dar galim veikti. Tokia pasipūtus. Tai pala, jinai skaitosi dedasi ant tavo užtepėlės, ne? Jo, čia yra tas džiavinta duona, flatbreadas, bulvė virta, svogūnas, grietinė, krapai. Supratau. Gerai. Wow. Nu nieko. Kur kalšotas nuėjo? Ne, nenuėjo. Man tiesiai į nosį eina. Ui, blėt, aš nevalgysiu. Bekingsmažiai. Eina savo. Užkalpus gerai buvo. Lema, aš irgi jau nenoriu valgyti. Bet reikėjo. Dėl blogo, hebra. Kažkaip vimto. Laurimo. Matai, jūs tai nežino skonį, aš jau du kartus valgė. Bet jeigu gabaliukai yra, tai... Nieko čia nėra, viskas yra. Ne, nevalgysiu šios tikrai. O kas yra? Tik kaulai liko. Na jo, tai viskas sugerdas. Tik kaulai. Darom normalų. Čia kaip plaukai, kai būna vonios valai tą sifoną. Jo. Jau per perlai. Bet valgi normaliai? Pala, kad čia... Aš tas tai gali šauti. O gal tą tirelę gal dar irgi? Ne, bet... Gerai. Nu, vyrai. Viskas va. Ne, nos nėra gal gerai. Sveikutė gera. Ir kvapas geresnis. Gerai kameroje atrodo. Visai skaniai. Tas kvapas nebūtų toks stiprus, tai... Jo, esmė tai kvapas. Skonis tikrai čia. Skonis, jo. Šiaip žiauriai gerai. Kada skaniau buvo? Aišku, dabar skaniau, nes aš kai valgiu vieną, tada mūtina. Taip, čia galvo. O dabar, žinai, ta grietinė... Svogūnas šiek tiek, kad kondensuoja. Užmuša tą. Skonį žiūrovį. Nu ką, denamės. Šūdas, ne šūdas. Kas daugiau užkandėlės? Per daug žuvies atsikandai. Viskas byra. Nu ir kaip? Gerai. Man matai, aš per daug prisiuoščiau tos. Tai man šitą aš jau nieko neužuodžiu. Tokiom bangom, nežinau. Nu kaip? Visai nieko. Rūkštu. Sargi. Ugnis nekirti, nes riebalų yra. Kas vakarieniai? Kepsniukai. Jautiena. Nu čia šiandien privalgysim ir žuvies, ir mėsos, ir vaisių, ir žodžiu. Nuosi, nuo ko bloga bus. Gal nebus bloga. Atrodo gerai. Tai čia gausis vis tiek truputį su kraujo, ne? O. Nu, taip ir norėjau. Taip ir norėjai? Norėjau, kad apskraustų, bet šiek tiek žiūrės buvo išdegę, tai... Kapojam. Pojam. O vyros pirties skandį vakarienę. Sveikas. Turėtų būti gerai. Kisauliau. Nu ką? Vakaras suskaitytas, viską privalgėm ir pūdytos silkės, ir jautinos steiko, ir vaisių, ir pirtis, ir žodžiu, super vakarėlis. Spa Ultimate. Grįžtam į rajoną. Iš Raudonvario. Reikia pasilsėti jau antrą ryto. Rytoj Vilnių. Tai, gero jums vakaro. Ir iki visą laiką susimatysim iki rytojus, bičiuliai. Čiau.